nepavyko duoti kovos, mes rungtynės palašėm pirmojų pusėj. Ar iš kitos pusės tai tik vienas pralaimėjimas, vienas taškas, kad ir skaudus. Bet aš tikrai galvoju, kad mes dar šiuose ir iškovosim pergalių. Ir tą bandysim padaryti grįžę į Panevėžį. Klausimų? Treneri, 22 klaidos, kaip galima paaiškinti šitą skaičių? Žalgiris žaidė agresyviai, mes nesugebėjom prie to prisitaikyti. Ir tai lėmė rungtynės. Matomas Jankūnas ir Kavaliauskas šiandien sužaidė tikrai solidžias rungtynės. Ar galima sakyti, kad tai ir buvo tie pagrindiniai akcentai? Jeigu atvirai, net nekreipiau dėmesio, bet be abejo, Žalgiris šiandien buvo greitesni šiek tiek. Ir kažkiek ir sekėsi jiems, bet kai pralaimi tokių skirtumų, ten jau nėra tikslo žiūrėti, kas sužaidė gerai, kas blogai. Antroji pusėje dar bandėm kabintis, bet nepataikėm gerų metimų. Mūsų metikai nepataikė, jų Jankūnas pataiko, iškart nuleidom rankas ir kovos nesigavo. Treneri, kiek įtakos rungtynių tėkmiai pirmoje pusėje turėjo tos greitos pražangos Skučui, tada Birotas Labrinovičiui ir kažkuriam deriniam iš žaidėjų, nes mačiau, kad iki pertraukos Birotas bent 3, krepšininkai turėjo po 3 pražangas, Labrinovičius 4. Aš viešai negaliu komentuoti į jų darbo. Manau, kad mes nusiusim šio rungtynių klipą techninį komisiją, jeigu jie vertina. O be abejo, pirmam kilinį, tai mes prisirinkom greit pražangų, Žalgirių žaidė su nuliu. Tas pats buvo trečiam kilinį, mes prisirinkom greit 5, Žalgiris turėjo tik vieną. Na, nežinau, galbūt mes agresyviai žaidėm ir negalėjom gerai gintis. Kai teisėjai išvarė Jasikevičius, sportavo 8-0, atrodė galbūt, kad jau pavysit Žalgirį, kodėl nepavyko tuo metu perlaužti rungtynį? Na, aš irgi tikėjau, kad mes pavysim. Žinau, turbūt panaudojom savo jėgas, gražindami skirtumą ir vėl pavargom. Ar Žalgiris kažkom pasikeitė su Jasikevičiu ir be Jasikevičiu? Manau, kad, aišku, jie buvo sumažinę skirtumą iki 8 taškų, bet manau, kad jie jau didžiai savo darbą dalį buvo padarę. Žaidė ramiai užtikrintai, taip kaip ir prie Jasikevičius, taip ir be Jasikevičius. Man dabar net sunku prisiminti, kurio tiksliai vietoje jis išėjo. Antrą kėlinį galiu.